Labas rytas, kolegos, kurie prisijungėt prie mūsų gyvai ir tie, kurie stebit mūsų transliaciją per YouTube kanalą. Šiandien mes tęsiam susitikimų ir pristatymų seriją, kurios metu pristatom naujausią nacionalinį pinigų plovimo ir teroristų finansavimo rizikos vertinimą, kuris apima 2019-2022 metus. Ir šiandieną mūsų vertinimas yra skirtas mokėjimų sektoriui, tai yra elektroninių pinigų įstaigoms ir mokėjimų įstaigoms. Ir šiandien mūsų renginys organizuojamas yra su pagalba Fintech Hub LT asociacijos ir prie jo taip pat sutiko prisijungti Lietuvos bankas, kolegas iš Lietuvos banko, kurios pasidalins savo įžvalgomis būtent specifiškai skirtomis šitam sektoriui. Visos transliacijos metu kviečiu visus aktyviai teikti savo klausimus per slido.com, prisijungimo numeriukas 15055457. Aš klausimus gausiu tiesiogiai į planšetę ir tos klausimus pasistengsim kiek įmanoma atsakyti po mūsų pristatymų. Taip pat klausimus galėsite užduoti ir pakėlę ranką po pristatymų. Tačiau, aišku, negarantuojam, kad be pasiruošimų iš anksto negausi, jeigu labai sudėtingi klausimai, tai mes greičiausiai juos iš karto ir neatsakysim, bet pasistengsim. Tai pradėkime nuo mano kolegės Živilės iš pinigų plovimo prevencijos valdybos FNTT. Ji pasidalins įžvalgomis apie metodiką, būtent nacionalinio pinigų plovimo ir teroristų finansavimo rizikos vertinimo, teisinė bazė, pagrindinės įžvalgos ir kiti aktualūs dalykai. Sveiki, tikiuosi visi gerai girdite. Ačiū, kad susirinkote čia ir kitapus ekrano. Tai, kaip ir kolega pristatė, tai mano dalis bus apskritai, kas yra rizikos vertinimas, dėl ko jo reikia ir kaip jisai vyko. Tiek metodika, tiek reglamentavimas, o kolegės pristatys antrą dalį konkrečiai apie sektorių. Esu Živilė Šadenec, finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos, pinigų plovimo prevencijos valdybos pareigūnė. Iš karto galbūt pradėdama prezentaciją, noriu atsiprašyti už tam tikrus barbarizmus arba tam tikrus trumpinius, bet turbūt sutiksime, kad kai kurie terminai vartojami originalo kalba arba anglų kalba yra labiau suprantami, tai tas pats FATF arba SNRA, tai Subnational Risk Assessment, NRA, National Risk Assessment, tai nepykite, jeigu kalboje tiesiog po defaultu panaudosiu tam tikrus trumpinius, tai aš įsivaizduoju, kad čia turbūt visiems jie yra suprantami ir kartais yra paprasčiau anglų kalba negu lietuvių. Tai turbūt pradėkime mūsų pristatymą. Tai, kaip ir žinote, apskritai nacionalinis rizikos vertinimas, kaip po tokį yra įvardinusi FATF, kuris sako, kad būtent rizika grindžiamas požiūris yra labai svarbus elementas, nes tai padeda šalims nustatyti prioritetus ir veiksmingai paskirstyti išteklius. 2012 metais FATF peržiūrėjo tuo metu buvusias specialias 9 rekomendacijas ir paskelbė patikslintas šiuo metu jau žinomas 40. Ir būtent pirma rekomendacija po peržiūros yra įvardinta kaip pinigų plovimo ir teroristų finansavimo rizikos vertinimas ir rizika grindžiamo metodo taikymas. Tai jau iš čia suponuoja, kad būtent FATF 12 metais įvardino, kad nacionalinis rizikos vertinimas turi būti atliekamas tam, kad galėtume suvaldyti rizikas. FATF peržiūrėdamas rekomendacijas, aišku, visą laiką skelbia gaires, kad kiekviena valstybė galėtų tam tikrus uždavinius arba rekomendacijas įgyvendinti kaip galima geriau. Todėl, kaip ir minėjau, 12 metais atsirado pirmoji rekomendacija skirta nacionaliniam rizikos vertinimui, jau 13 metais FATF parengė bendras gaires, kurios apėmė tiek pinigų plovimo, tiek teroristų finansavimo rizikos vertinimo atlikimą. 19 metais FATF atnaujino nacionalinio rizikos vertinimo gaires būtent teroristų finansavimo sektoriuje. 21 metais pateikė gaires dėl masinio naikymo ginklų finansavimo,
O 24 lapkritį, tai vadinasi visai neseniai, atnaujino ir pinigų plovimo gaires būtent šalims, kaip reikėtų atlikti nacionalinį rizikos vertinimą. Toliau norėčiau pristatyti apskritai apie pačią sistemą, iš ko jinai susideda, kad būtų aiškiau, tai skaidrė matote, kad svarbus elementas yra virš nacionalinis rizikos vertinimas arba supranational risk assessment. Techniniai nesklandumai, tai grįžime atgal. Taip, tai grįžtam prie nacionalinio rizikos vertinimo, sektorinio vertinimo ir individualaus. Tai virš nacionalinis rizikos vertinimas, tai būtent Europos komisija, vadovaudamasi kovos su pinigų plovimo direktyvos nuostatomis, yra įvardinusi, kad supranational risk assessmentas turėtų būti atliekamas kas 2 metus. Tokių vertinimų buvo 3. Tai pirmasis buvo atliktas 17 metais, antrasis 19 ir trečiasis dėl COVID pandemijos šiek tiek vėlavo ir buvo paviešintas 22 metais. Jeigu kalbėtume apie nacionalinį rizikos vertinimą, tai pinigų plovimo ir teroristų finansavimo prevencijos įstatyme yra vardinta, kad kas 4 metus yra atliekamas Lietuvos nacionalinis rizikos vertinimas, už kurį būtent yra atsakinga finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyba. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad IFTF-as konkrečių terminų nėra įvardinęs, bet kiekviena valstybė gali pasirinkti tuos terminus, kuriuos jinai galvoja, kad jie yra protingi. Tai pavyzdžiui, 35 narės nacionalinis rizikos vertinimus atnaujina kas 2-3 metus. O dar 20 šalių pasikeitus tam tikrai rizikos padėčiai. Jeigu kalbėtume apie sektorinį rizikos vertinimą, tai vėlgi tam pačiam pinigų plovimo ir teroristų finansavimo įstatyme yra pažymima, kad kiekviena institucija, kuri atsakinga už pinigų plovimo ir teroristų finansavimo prevenciją, privalo atlikti savo sektorinius vertinimus. Ir vėlgi tas pats IFTF-as informuoja, kad atliekant sektorinius vertinimus, finansų įstaigos ir kiti įpareigoti subjektai privalo imtis tinkamų priemonių, kad nustatytų ir įvertintų savo pinigų plovimo ir teroristų finansavimo riziką priklausomai nuo klientų, šalies ir geografinės vietovės, bei produktų, paslaugų ir sandorių. Sektoriniai vertinimai lygiai taip pat turi būti nuolatos arba reguliariai atnaujinami, viešai prieinami kompetitingos priežiūros institucijoms, o rizikos vertinimo informacija turi apimti pinigų plovimo ir teroristų finansavimo rizikos vertinimo pobūdį, mastą, atsižvelgiant į teikiamų paslaugų pobūdį ir dydį. Kitas nemažiau svarbus elementas yra individualus rizikos vertinimas, tai priklausomai nuo sektoriaus, kiekvienas nusimato savo vertinimo sistemą, bet kaip bebūtų, pagrindiniai elementai būtų tai teisės aktų reikalavimų įgyvendinimas, tinkamos prevencijos priemonių užtikrinimas, bei principo pažink savo klientą tinkamas įgyvendinimas. Dabar norėčiau trumpai pristatyti apie patį vertinimą, nacionalinį rizikos vertinimą, tai kaip ir minėjo kolega, tai yra jau 3 mūsų vertinimas. Šį vertinimą atliko buvo vykdant viešo pirkimo konkursą, jį laimėjo privati bendrovė Deloitte verslo konsultacijos. Pats vertinimas yra vykdomas FNTT direktoriaus įsakymų patvirtinta metodologija, kuri prieš atliekant vertinimą yra peržiūrima ir esant poreikiu atnaujinama. Tai vertinimo laikotarpis apėmė 19-22 metus. Vertinimo metu buvo nustatyta 180 rizikos scenarijų ir įvertintas 31 sektorius, įskaitant sektoriaus produktus. Kaip ir žinote, pats rizikos vertinimas suponuoja, kad yra vertinama rizika, tai balų yra rizika skirstoma nuo mažos iki labai didelės pagal balų sistemą. Tai jeigu rizikos lygis yra mažas iki 2 balų, tai rizika vertinama kaip maža, nuo 2 iki 2,9 balų rizikos vertinimas apima rizika vertinama kaip vidutinė, nuo 3 iki 3,9 rizika yra didelė ir jeigu surinkami 4 balai, tai rizika vertinama kaip labai didelė. Dabar norėčiau trumpai pristatyti, kasgi ta yra rizika. Tai rizika susideda iš grėsmės ir pažeidžiamumo. Tai grėsmės patrauklumas suprantamas kaip nusikaltėlių gebėjimas sėkmingai pakeisti arba pervesti nusikalstamų būdų gautas pajamas iš pinigų plovimo
ir sėkmingai perduoti neteisėtas ar teisėtas lėšas teroristų tinklų finansavimui palaikyti. Vertinant galimybę yra atsižvelgiama į ar lengva naudoti konkretų pinigų plovimo ir teroristų finansavimo modus operandi, ar reikalinga techninė ekspertinė patirtis ir parama, bei kokios konkretaus modus operandi naudojimo prieinamumo ir santykinės sąnaudos. Modus operandi tai yra lotyniškas terminas, kuris apima nusikaltimo padarimo būdą. Pažeidžiamumasgi vertinamas visų pirma kaip teisinis reguliavimas. Ar galioja nacionaliniai, ES ar tarptautiniai teisės aktai ir kaip jie veiksmingai įgyvendimi nacionaliniu lygmeniu. Vertinant pažeidžiamumą, daugiausia dėmesio yra skiriama taikomo apsaugos priemonių buvimui ir vientisumui. Todėl kuo veiksmingesnės apsaugos priemonės, tuo mažesnis yra pažeidžiamumas ir rizika. Taip pat ypatingas dėmesys yra skiriamas kitiems kriterijams, kaip tarkim yra vykdomas bendradarbiavimas su priežiūros institucijomis ar keičiantis informaciją. Jeigu šnekėtume vizualiai, tai šis skaidrė apima prieš tai paminėtas kelias, būtent vertinant pažeidžiamumo ir grėsmės santykį, o santykis grėsmė sudaro 40%, pažeidžiamumo 60%, yra išvedama matrica. Ir pagal tai sektorius yra vertinamas kaip turintis mažą riziką, vidutinę, didelę arba labai didelę. Tai kaip ir prieš tai įvardinau, kas yra grėsmė, kas yra pažeidžiamumas, galbūt kyla klausimas, kodėl 40% grėsmės ir 60% pažeidžiamumo. O todėl, kad rizikos lygis galiausiai nustatomas atsižvelgiant būtent į šį santykį ir koeficientas pasiskirsto būtent taip, kad daroma yra prielaida, kad pažeidžiamumo komponentas vis dėlto yra svarbesnis, numatantis riziką, vadinasi, jeigu pažeidžiamumo kriterijus yra aukštesnis, nors rizika yra maža, jūsų sektorius bus vertinamas kaip labiau rizikingas, būtent iš tos pusės, kad pagal pažeidžiamumą jūs neužtikrinat pilnai reikiamų teisės aktų arba tam tikrų priemonių, kurios leidžia pažeisti arba netinkamai vykdyti būtent pinigų plovimo arba teroristų finansavimo prevenciją. Kaip jau minėjau, yra grėsmė ir pažeidžiamumas, tai kiekvienas iš jų yra vertinamas balais. Tai grėsmės balas vienetukas yra skiriamas tada, arba 1 balas, kai nėra įrodymų, kad nusikaltėliai galėtų išnaudoti tam tikrą modus operandi būtent pinigų plovimo arba teroristų finansavimo tikslais. 2 balai skiriami tada, kai nusikaltėliai gali turėti tam tikrų neapibrėžtų ketinimų išnaudoti modus operandi pinigų plovimo arba teroristų finansavimo veiklai. 3 balai yra tada, kai jau pasinaudojo tam tikrų modus operandi ir tai yra žinoma, kad tokia veikla buvo panaudota. Ir labai didelė grėsmė yra tada, kai nusikaltėliai tą padarė ne vieną kartą. Ir esamos priemonės jos yra prieinamos arba plačiai gyvenimos. Kalbant apie pažeidžiamumą, 1 balas yra tada, kai sektoriuje numatytos atgrasymo ir kontrolės priemonės tą tinkamai padaro ir atgraso nuo pinigų plovimo. 2 balai yra tada, kai atgrasymo ir kontrolės priemonės pakankamai veiksmingai tą padaro. 3 balai yra tada, kai atgrasymo priemonės turi labai ribotą poveikį. Ir 4 balai vadinasi rizikiausias sektorius, kai tokios priemonės neveikia. Jos yra arba jų neužtenka, bet ir jos nesuteikia to efekto, kurio mes laukiame. Jeigu kalbėtume apie šį vertinimo procesą, tai tikiu, kad iš esančių turbūt gavote klausimynus ir juos pildėte. Tai vienas iš tų etapų pirminių ir buvo klausimynų pateikimas ir jų pildymas. Vėliau vyko apklausos pagal klausimynus ir interviu. Tai apklausos ir klausimynai buvo vykdomi tada, kai reikėjo tam tikrą informaciją patikslinti. Taip pat buvo renkami kiti duomenys iš informacinių sistemų, iš Vidaus reikalų ministerijos, IRDO, informatikos ryšių departamento. Tarsi labai dideli duomenų srautai ir po to jie yra analizuojami ir vertinami. Tai tokie yra 4 stambus procesai vertinimo metu. Kaip žinote, buvo vertinamas finansų sektorius, nefinansų sektorius arba kiti įpareigoti subjektai. Taip pat buvo įvertintas, kuris nepatenka į teroristų finansavimo įstatymą kaip įpareigoti arba finansų sektorius ir nepelno siekiančios organizacijos. Taip pat šiemet buvo įvertintos ir laisvosios ekonominės zonos.
Jeigu kalbėtume konkrečiai, kaip pasiskirstė trečiajame rizikos vertinime sektoriai, tai galėtume sakyti, nes pats pavadinimas sponuoja, kad tai yra dvi tam tikros temos pinigų plovimo ir teroristų finansavimo. Todėl jeigu kalbėtume tik apie pinigų plovimą, tai 2 sektoriai buvo pripažinti kaip labai didelės rizikos, įvertinti kaip labai didelės rizikos balą apimantis. 13 sektorių buvo nustatytas didelis rizikos vertinimas, 12 vidutinių, 4 mažas. Teroristų finansavimo atžvilgių lygiai taip pat 2 sektoriuose nustatytas labai didelis rizikos vertinimas, didelis nustatytas 6, vidutinis 7, mažas 10. Ir 6 sektoriai nepateko pagal teroristų finansavimo riziką ir jie vertintami nebuvo. Jeigu pažiūrėtume į kitą skaidrę, tai joje bus karščio žemėlapis ir joje matysime pinigų plovimo rizikas, kaip jos atrodo karščio žemėlapį, išskirstomi sektoriai ir lygiai taip pat pažeidžiamumo skaidrė. Jei kalbėtume struktūrizuotai, tai rizikingiausi sektoriai, ir čia jau kalba eina tiek apie pinigų plovimą, tiek apie teroristų finansavimą, tai rizikingiausi sektoriai yra virtualių valiutų keityklų operatoriai bei depozitinių virtualių valiutų piniginių operatoriai, taip pat elektroninių pinigų įstaigos ir mokėjimo įstaigos. Didelės rizikos sektoriais yra pripažinti prekyba nekilnojamų turtų ir pinigų perlaidos. Rizikingai įsivardinti nepelno siekiančios organizacijos, apskaitos specialistai, auditoriai, prekyba atsiskaitant grynaisiais pinigais, tam tikri bankininkystės sektoriai bei lošimo. Mažiau rizikingi vėlgi tam tikri bankininkystės sektoriai, vartojimo kreditai, advokatai, sutelktinio finansavimo tarpusavio skolinimo platformos bei kredito unijos. Ir mažiausiai rizikingi yra antstoliai, gyvybės draudimas, bankininkystė kredito produkto ir laisvosios ekonominės zonos. Įvertinus nacionalinio rizikos vertimo rezultatus, šiuo metu yra baigiamas rengti rizikos priemonių mažinimo planas, kuris apims tikėtina 25-27 metus, o tokį planą tvirtins darbo grupė pinigų plovimo ir teroristų finansavimo prevencijos veiklai koordinuoti. Šios darbo grupės nariai yra tvirtinami ministro pirmininko potvarkiu. Šis potvarkis praeitą savaitę buvo atnaujintas, keitėsi keletas narių. Tai priemonių planą projektą teikia finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyba, bet kadangi pats priemonių planas apima labai daug finansų ir kitų įpareigotojų subjektų, tai būtent darbo grupė ir tvirtina numatytus priemonių planus. Tai šitoj vietoje aš norėčiau bendrą dalį pabaigti ir kol kas žodis turbūt Andriui ir po to kolegiams. Ačiū labai, Živilė, už pristatymą. Ačiū kolegoms, kurie prisijungė naujai prie mūsų transliacijos. Vis dar laukiam jūsų klausimų per Slido sistemą. Jeigu turite, norite, būtinai užklauskite juos. Na ir sekantį pranešėją yra kolegė iš Lietuvos banko pinigų plovimo prevencijos reguliavimo skyriaus ekspertė Kristina. Prašau, Kristina. Tai sveiki visi, Andrius jau pristatė. Esu Kristina Retkutė-Rutkauskienė, esu iš pinigų plovimo prevencijos reguliavimo skyriaus Lietuvos banke. Su manimi šiandien dalyvauja mano kolegė ir vadovė Reda Stanytė. Tai kadangi Lietuvos bankas tiesiogiai labai daug priežiūros atlieka elektroninių pinigų ir mokėjimo sektoriui, tai mes ir pristatome jums sektoriaus rizikas ir būtent tuos rezultatus ir šiek tiek papasakosiu, kas, kaip ir kodėl. Tai pateikėme jums bendrą lentelę, kurioje galėtumėte pamatyti, ar ne, kaip atrodo elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigų sektorius finansų sektoriaus kontekste. Tai iš to, ką matote, ar ne, elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigos finansų sektorija yra rizikingiausia sektorius. Tai dabar kol kas norėčiau papasakoti apie tai, kokie pokyčiai įvyko, ar ne, ir kaip sektorius atrodo, ar ne, apskritai prie kitų sektorių. Tai ką matome, ar ne, pagal paskutinį rizikos vertinimą, tai rizikos balas yra padidėjęs.
pinigų plovimo būtent padidėjęs ir grėsmė teroristų finansavimo yra padidėjusi. Tai ką gal svarbu pabrėžti, ar ne, kad dauguma iš tikrųjų elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigų, tikrai didelė dalis tik tai pirmojo NRV laikotarpiu gavo tas licencijas. Tai dar veikla buvo tik pradedančios vykdyti, bet tačiau rizikos susijusios ar ne su pinigų plovimu ir teroristų finansavimu jau tada buvo tikrai pakankamai matomas. Na ir būtent NRV vertinamojo laikotarpiu, ką matote ir ką tikrai puikiai žinote, atlikome nemažai priežiūros šitame sektorėje, tikrai buvo ir nemažai patikrinimų ir žinoma, ką taip pat nustatėme, tai buvo ir pakankamai nemažai trūkumų ir taikytos poveikio priemonės, buvo tikrai ir nemažai atšauktų licenzijų už tikrai labai reikšmingus, sistemingus trūkumus ir pažeidimus. Tai atsižvelgiant į tai ir rizikos balas sektorėje kilo. Dabar šiek tiek bendrai apie patį sektorių, ar ne, apie jo klientų portfelį. Tai visų pirma, ar ne, elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigų sektorius iš esmės yra plačiausiai aptarnaujantis aukštos rizikos klientus. Tai žinoma, mes matome ir kitų sektorių, kurie apsiema rizikas, aptarnauja aukštesnės rizikos klientus, tačiau būtent elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigų sektorija tokie klientai iš esmės sudaro labai didelę dalį visos šio sektoriaus dalyvių apyvartos ir klientų skaičiaus. Tai kaip aukštos rizikos klientus, ar ne, patys žinote, tiek raportuodami teikiate informaciją, kad yra tam tikros išskirtos kategorijos. Tai žinoma, tas kategorijų sąrašas nėra baigtinis, bet pagrinde, ar ne, elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigos aptarnauja kriptoturto paslaugų teikėjus ir įvairias įmonės, kurių apskritai veiklą yra sunku įrodyti, ar ne, sandorių pagristumą yra sunku įrodyti, tokios IT konsultacinės įmonės, rinkodarės įmonės, taip pat įvairios kitos įstaigos, ar ne, kiti klientai, kurie turi tam tikrą specifinę tipologiją susijusią su įvairiais rizikos kriterijais. Tai taip pat, ką irgi gal svarbu paminėti, būtų elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigų sektorija, tai kad sektorius tikrai aptarnauja klientus plačia geografija. Na, puikiai suprantame, kad sektorija tikrai yra virš 130 dalyvių, apie 130, tai faktiškai suprantame, ar ne, kad Lietuvos rinka irgi yra ribota, tai yra neribotas žmonių skaičius, ribotas vartotojų skaičius, automatiškai įstaigos ieško, ar ne, savo kliento užsienyje. Ir nors tikrai matome, kad didžioji dalis tų klientų ir operacijų vyksta ES, tačiau ką irgi pastebime, kad ir už ES ribų tikrai ir klientų ir operacijų vyksta. Tai tikrai ir nemaža dalis jų vyksta, na tai nėra gal kertinė visiška, bet tikrai yra palyginti su kitais sektoriais nemaža dalis. Gal irgi taip svarbu pažymėti, ar ne, kad sektorius priešingai gal negu kiti sektoriai yra labiau linkę aptarnauti iš itin didelės rizikos valstybių klientus, tai FATF, Europos komisijos sąrašuose esančius klientus, iš teroristų finansavimo riziką pasižyminčių valstybių ir taip toliau. Tai čia irgi kas kelia iš esmės sektoriaus riziką. Taip pat sektorius, žinoma, teikia aukštos rizikos paslaugas, tai kiti sektoriai gal ar ne teikia didesnį spektrą tų paslaugų, gal koncentracija irgi yra susijusi, pavyzdžiui, su mokėjimo operacijomis, bet tikrai yra ir kitų paslaugų, kurios, na, iš esmės turi mažesnę galimybę būti panaudojamos teroristų finansavimo arba pinigų plovimui. Tai būtent teikiamos yra mokėjimo operacijos, pinigų perlaidos. Mokėjimo operacijos dažniausiai yra panaudojamos nusikaltimam atlikti, ar ne, o pinigų perlaidos turi savo specifinių kriterijų, turi nenumiškumo kriterijų iki tam tikros sumos ar neatliekant operacijas, kas gali kelti tikrai padidintą riziką susijusią su pinigų plovimu, kartais ypač pinigų perlaidų atveju su teroristų finansavimu. Na ir irgi aktuali problema, ypatingai išaiškėjusi ir NRV vertinamojo laikotarpiu ir gal taip pat tokia tipologija, kad sektorius teikia paslaugas per tarpininkus ir teikia paslaugas per tarpininkus kartais atiduodant dalį savo funkcijų, tai tarpininkui kartais ir ne finansų įstaigoje atiduodamos tokios kaip pinigų plovimo ir teroristų finansavimo prevencijos funkcijos ir tikrai kartais matome, kad šis modelis yra ne tik rizikingas, bet ir kontrolės priemonės taikomos, pavyzdžiui, yra nesuvaldomos. Tai, pavyzdžiui, perduotos priemonės ir netikrinama, ar ne tos priemonės atitinka vietinius teisės aktus ir taip toliau.
Tai pereinant šiek tiek prie pagrindinių rizikos scenarijų, čia norėjome šiek tiek daugiau koncentruotis būtent jūsų sektoriuje nustatytos rizikos scenarijus, su jais tikrai galėjote susipažinti nacionalinėme rizikos vertinime. Čia šie scenarijai yra šiek tiek apibendrinti, tačiau gal trumpai prabėgant ar ne, kas gali egzistuoti ir kas yra tikrai aktualu šitam sektoriui ir kas buvo aktualu NRV vertinamojo laikotarpiu, tai jau kaip ir paminėjau, tai yra didelės rizikos klientai ir didelės rizikos klientai turi tam tikras specifinės tipologijas, galėtumėm tai pasakyti, ar ne, ir tos tipologijos yra tikrai labai skirtingos. Tai nereiškia, kad visi didelės rizikos klientai turi tas pačias rizikas ir jom turi būti taikomos tos pačios kontrolės priemonės. Tai kiekvienas klientas yra specifinis, jisai turi savo tipologiją, pavyzdžiui, ar ne, kas tinka kriptoturtų paslaugų tiekėjų stebėsenai ar neperžiūrai, vertinimui, nebūtinai tinka suaugusiųjų verslo paslaugas teikiančiom įmonėm. Ir čia būtinai reikėtų atkreipti dėmesį, kad tas rizikos scenarijus tikrai išlieka aktualus ir po NRV laikotarpio, nepaisant to, kad vertinamas laikotarpis yra iki 22 metų, tačiau tos tipologijos susijusios su didelės rizikos klientais ar ne ir su rizikom keliamomis, tai tikrai yra matomos ir vėliau ir tas aptarnavimas yra tolimesnis irgi vykdomos tų būtent klientų. Taip pat irgi gal ką norėjome pabrėžti ir kas buvo nustatyta ir NRV laikotarpio, tačiau irgi aktualu ir po NRV laikotarpio, tai rizikos susijusios su fiktyviais sandoriais ir fiktyviomis įmonėmis. Tai čia prie fiktyvių sandorių žinoma, ką nori atlikti ar nusikaltėliai, tai jie žinoma nori užmaskuoti savo tikrąją lėšų kilmę. Dažnai fiktyvų sandoriai gali būti paskolos pavidalu, pavyzdžiui, ar ne, pinigai skolinami iš įmonės skolina direktorių ir taip toliau. Ir kartais tie sandoriai būna tarp savęs. Tai fiktyvų sandoriai tikrai juos yra įmanoma atpažinti ir tikrai įmanoma pritaikyti kontrolės priemonės stebėsenai ir čia būtent apie stebėsenos ir apie vidaus kontrolės trūkumus šiek tiek vėliau papasakosiu. Tai dar taip pat aktuali tipologija, aktualus scenarijus yra neaktyvų klientų sąskaitos, tai tos sąskaitos gali būti ar ne perimamos, panaudojamos ir pavyzdžiui atliekami greitai momentiniai mokėjimai ir žinoma, čia taip pat atsiranda ir momentinių mokėjimų rizika, kur yra čia įvardinta. Tai momentiniai mokėjimai yra išskirtiniai tuo, kad jie yra atliekami labai greitai ir tikrai, manau, ir praktikoje esate susidūrę ar žiniasklaidoje skaitę ar neypatingą atvejus, kai sukčiai pasinaudoja momentinių mokėjimo paslaugą ir lėšas perveda itin greitai ir po to jų neįmanoma atsekti. Tai čia irgi yra labai svarbi sritis, kur reikėtų apžvelgti ar ne, atkreipti dėmesį ir nustatyti tas rizikas. Taip pat irgi, ką jau šiek tiek užsiminiau, bet labai svarbu atkreipti dėmesį į rizikas susijusios su tarpininkais, agentais ir distributoriais. Šitoje vietoje dar ir vėliau šiek tiek išsiplėsiu, tačiau gal ir čia norėčiau pažymėti, kad ar ne pačios elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigos suranda įvairių metodų ar ne, ar užvadinti, ar kitokį tipą pasirinkti, ar ne. Tai kartais būna tarpininkai, kartais distributoriai, o po to tampa partneriai. Tai ne visais atvejais ar ne apie tai reikia informuoti Lietuvos banką, tačiau ar ne nustačius trūkumus, jeigu ar ne patikrinimo metu, tai vis tiek yra vertinama, kad tai yra partneris ar neteikiamos paslaugos, yra jūsų paslaugos ir jūsų klientai yra per šios tarpininkus, kaip sakyti, užmesgiami dalykiniai santykiai per šios klientus. Tai čia tikrai yra labai gali būti įvairių rizikų, tiek nusikaltėliai gali pasinaudoti tarpininkų teikiamomis paslaugomis, o tarpininkai gali nevykdyti ar ne jūsų taikomų kontrolės priemonių ir nepaisyti vietinių teisės aktų reikalavimų. Taip pat irgi ką svarbu pažymėti, tai tikrai matome ir NRV laikotarpį, ir po NRV laikotarpio, tikrai labai aktuali yra mokesčių vengimo tipologija, o mokesčių vengimo tipologijai atlikti ar ne mokesčių vengimui atlikti dažnai yra tikrai naudojamos tikslinės teritorijos. Kadangi tai yra lengvatinės ar ne mokesčių zonos, tai tikrai stebėsena tikslinių teritorijų turėtų būti pakankamai intensyvi, ar ne, kad suprasti, kad klientas tikrai nesiekia išvengti kažkokios mokestinės naštos. Taip pat irgi labai aktualus scenarijus, būtent šitam sektoriui jis yra itin aktualus, tai
ir patikrinimų, ir tyrimų metu tikrai esame nustatę atveju ar ne apie tam tikrus vidinius susitarimus, vadovų nurodymus ar ne nevykdyti tam tikros vienokios arba kitokios stebėsenos, arba kažkaip reguliuoti tam tikrą stebėseną vienaip arba kitaip ar ne. Tai čia yra tikrai toks scenarijus galimas, NRV jis yra tikrai detaliai pakankamai aprašytas, kad yra neskiriamas gal pakankamas dėmesys būtent vidaus kontrolės užtikrinimui, interesų konfliktų vengimui, ar ne, ir kartais nėra aiškiai apibrėžiamos tos interesų konfliktų ribos. Ir čia yra labai svarbu ir labai aktualu, nes kartais tų ribų nenustatymas gali leisti ar ne, nebūtinai ar ne piktybiškam elgesiui pasireikšti, bet gal kažkam neapdairiam elgesiui. Tai čia tikrai yra labai svarbi sritis, kurią reikia vertinti. Ir žinoma, vidinės operacijos, tai irgi esame ir praktikoje nustatę ir pastebėję atveju, kai vidinės operacijos tiesiog yra nestebimos, argumentuojant tuo, kad pavyzdžiui išeinančios operacijos ar ne, ar įeinančios operacijos yra stebimos, tačiau įstaigos viduje ar ne, klientai turintis sąskaitas vienoje įstaigoje irgi gali atlikti nusikalstamą veiklą, įteisinti neteisėtų būdų gautas lėšas. Žinoma, ir su pinigų mulais susijusios rizikos, tai čia girdime ir naujų tipologijų, pinigų mulai gali būti panaudojami labai skirtingais atvejais ir labai skirtingose situacijose, todėl stebėsime būtent tokių situacijų ar neįdėkti tam tikrus kriterijus, kad užfiksuoti tas situacijas, kai jūsų klientas yra pinigų mulas, yra labai svarbu, kadangi taip galite nustatyti, išvengti ar ne situacijų, ne tik, kai norima paslėpti ten pažadinį siuntėją, galutinį gavėją, tačiau ir nustatyti kitas keliamas jų rizikas. Tai pavyzdžiui, sukčiavimo rizika ir kita. Taip pat irgi čia gal apjungsiu šitas kelias rizikas, tai yra produktai turintys anonimiškumo požymių. Tai kaip ir minėjau, ar ne, pinigų perlaidos iki tam tikros vertės, tai neturi būti atliekami, neprivaloma atlikti ar ne pilno tapatybės nustatymo, taip pat yra išankstinio apmokėjimo kortelės ir visa kita. Žinoma, suprantame, kad sumos yra mažos, tačiau pavyzdžiui, išankstinio apmokėjimo kortelės tikrai ir praktikoje, ir matome ir įvairiuose pasaulinio lygmens tyrimuose matome, kad išankstinės mokėjimo kortelės yra tikrai panaudotinos nusikalstamai veiklai maskuoti ir nelegaliems pinigams įteisinti, nelegalių būdų gautiems pinigams. Ir taip pat gal irgi aktualu pažymėti, ar ne, kad tikrai yra galimas scenarijus, kad elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaiga pasinaudoja juridiniai asmenys, kurie turi labai komplikuotas, sudėtingas organizacinės schemas, struktūras. Ir tai tikrai gali būti naudojama paslėpti naudos gavėjams. Naudos gavėjai gali būti bandomi paslėpti tikrai ne vienu tikslu, labai dažnai manoma, kad dažniausiai sankcijų tikslais bandoma paslėpti, tačiau tikrai gali būti ir kitų tikslų, kodėl yra bandoma paslėpti ar ne galutinius naudos gavėjus. Tai žinoma, čia prie to pačio reikėtų paminėti tarptautinių sankcijų riziką, kuri tiek NRV laikotarpiu, tiek po NRV laikotarpiu, ypač po NRV laikotarpiu prasidėjus karui, yra labai aktuali ir tipologijos susijusios su tarptautinių sankcijų vengimu, apėjimu yra itin aktualios ir labai svarbios, kadangi tarptautinių sankcijų tikslas yra užkardyti netinkamą elgesį valstybių, ar ne? Čia jau norėčiau šiek tiek gal detaliau pereiti prie elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigų sektoriaus pinigų plovimo grėsmės ir pažeidžiamumo. Tai visų pirma, jau šiek tiek ar ne užsiminiau, tai kadangi tikrai yra nemažai rinkos dalyvių, jie ne visais atvejais atranda savo klientą būtent Lietuvoje, ne visais atvejais ir orientuojasi Lietuvos rinką ir su to viskas yra tvarkoje, tačiau nustatome atveju, kad prisiemama yra neproporcinga rizika. Tai yra ieškant kliento, nerandant savo kliento, yra prisiemama rizika, kurios yra neįmanoma suvaldyti su turimomis priemonėmis. Tai vadinasi, kad ką yra labai svarbu paminėti čia šitoje vietoje, kad
visų pirma, prieš prisiemant rizikas turėtų būti atliktas rizikos vertinimas, būtent kas susiję ar ne su tais pokyčiais. Taip pat turėtų būti pirmiausia apgalvojamos ir įdėgamos kontrolės priemonės, o tik tada prisiemamos tos rizikos, kad jos būtų suvaldomos. Nes tikrai kartais, suprantam, yra daugiau galvojama ar ne iš verslo perspektyvos, iš augimo perspektyvos, bet teisės aktai ar ne galioja visiems vienodai ir kontrolės priemonės turi būti taikomos siekiant išvengti ar ne tokių atvejų, kai yra prisiemama neproporcinga rizika, negalima suvaldyti tų keliamų rizikų, įvyksta ar ne tada kokie nusikaltimai arba neužfiksuojami nusikaltimai arba laiku nepranešama FNTT apie tam tikrą klientų elgesį. Taip pat irgi, jau čia šiek tiek užsiminiau, tačiau būtent elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigos jos gali būti patrauklesnės tiek nusikalstamom grupuotėm, tiek šiaip nusikaltėliam pavieniam ar ne, dėl savo geografinės plotmės, tai yra labai plati geografija ir tikrai yra patogu prieiti, viskas yra nuotoliu, gali iš bet kurio pasaulio galo ar neužsiregistruoti ir gauti prieigas prie mokėjimų, apskritai prie finansų sistemos ir vykdyti operacijas, tai čia tikrai ta rizika turėtų irgi būti įvertinama, ar ne, kad ne tik ar nesusijusių su klientų veiklos tipologija, bet ir būtent su veiklos geografija, ar ne, ir kartais ta geografija irgi gali remti tam tikrus ir labai reikšmingus rizikos faktorius, ar ne, ir po to tam tikrus klientų veiksmus. Tai taip pat papildoma rizika, čia irgi jau šiek tiek pasikartosiu, kad yra rizika apie tarpininkus susijusi, tai čia jau šiek tiek užsiminiau, bet itin svarbu yra sekti tuos atvejus, kai yra perdodamos funkcijos. Nes tikrai yra labai įvairių modelių, yra modelių ar ne, kai visa vidaus kontrolė ar ne visos stebėsenos priemonės ir visa kita yra vykdoma pačios įstaigos, tai žinoma įstaiga lengviau gali kontroliuoti situaciją, kas vyksta jos viduje ar ne. Tačiau irgi, ir NRV laikotarpiu buvo nustatyta atveju, kad žinoma, jeigu jūsų vidaus kontrolė yra neveikianti, jūsų priemonės yra neveikiančios, jos neveiks ir pas tarpininkus, ar agentus, ar distributorius. Tačiau tikrai buvo nustatyta atveju, kai pavyzdžiui perdodamos funkcijos ir jos yra visiškai nekontroliuojamos ir tarpininkai atlieka, ir kartais net tarpininkai, kurie iš vis yra net ne finansų įstaigos ar ne paprasti juridiniai subjektai, nieko neprižiūrimi, atlieka tokias funkcijas kaip operacijų stebėsena, nustato klientų tapatybę ar ne ir visa kita. Tai čia toks būtų labai svarbus ir didelis akcentas, kad per tarpininkus, distributorius užmegzti dalykiniai santykiai, tai yra jūsų klientai, tai yra ne tarpininko klientai, tai yra jūsų klientas, už kurį jūs esate atsakingi ir jeigu ar ne įvyktų ar ne patikrinimas, tai tikrai būtų vertinama, kad tai yra jūsų klientas. Taip pat apie pažeidžiamumą šiek tiek. Tai būtent ir iš pinigų plovimo prevencijos pusės ir čia teroristų finansavimo prevencija aktualus ar ne faktas, kad kai kuriais atvejais specialistų skaičius ar ne įstaigų atliekančių būtent pinigų plovimo teroristų finansavimo funkcijas yra nepakankamas. Kartais ar ne vienas darbuotojas atlieka begalės įvairių skirtingų funkcijų, kurios gali būti ar neprieštaraujančios viena kitai. Tai čia itin svarbu uždėti akcentą, kad ne tik specialistų skaičius turi būti pakankamas, ne tik resursai, ištekliai žmogiškieji turi būti pakankami, tačiau turi būti pakankama ir kompetencija ar nepriimti tam tikrus sprendimus. Tai turėtų būti kompetencijos sudėliotos taip, ar ne, kad labiau patyrę žmonės ar ne darbuotojai priimtų atsakingesnius sprendimus, mažiau patyrę ar nebūtų peržiūrimi, stebimi, tai kokybės kontrolė tikrai yra labai svarbi šitoje vietoje. Ir žinoma, be žmogiškųjų išteklių technologiniai resursai irgi yra labai labai svarbus. Žinoma, technologiniai resursai turi atsiremti ar ne ir jūsų patį įstaigos portfelį. Tai jeigu jūs ar ne turite mažesnį portfelį klientų, mažiau sudėtingus klientus, tai žinoma, tai gali būti vienokios priemonės, gal šiek tiek ar ne paprastesnės, tačiau kuo didesnis klientų portfelis, kuo sudėtingesni klientai, kuo sudėtingesnės jų atliekamos operacijos, tuo ir kontrolės priemonės turėtų būti taikomos sudėtingesnės, kad aptikti ar ne įvairius nusikaltimus. Taip pat svarbu paminėti,
kad sektoriaus pažeidžiamumą didina ir tai, kad būtent operacijų sklaida yra labai didelė ir kartais esame nustatę atveju, kaip pavyzdžiui, nėra susekamos valstybės ar ne aukštos rizikos, tai yra keičiasi sąrašai, keičiasi tiek Europos komisijos, tiek FATF sąrašai ir sąrašai keičiasi, tačiau nevyksta peržiūros ar net sąrašai įstaigos vidinėse sistemose nėra atnaujinami, tai čia yra itin aktualu ir svarbu. Taip pat turime ir nacionalinį tikslinių teritorijų sąrašą, ar ne, kuris yra irgi aktualus jums vykdant operacijas ir kas susijęs su būtent geografija. Ir taip pat dar ką irgi norėčiau paminėti, kad čia pasinaudodama progą, nes tikrai esame nustatę atveju, kad FATF ar ne sąrašų sekam, žiūrim, tačiau Europos komisijos ne visą laiką yra įvertinama ir dar tikrai irgi pabrėžčiau, kad tie sąrašai nėra tapatus, jie tikrai keičiasi skirtingų tempų ir nors šalis didžioji dalis jų yra panašios, tačiau tai tikrai nėra 100% tie patys sąrašai. Tai sudėtingos valdymo struktūros yra itin aktualios, ypač sektoriui, kas susijęs su tuom, kad būtų nustatyti paslėpti naudos gavėjai. Tai naudos gavėjus pagal ar ne visą reguliavimą turite nustatyti, žinote, kokiom sąlygom turite nustatyti. Tai čia šitoj vietoje labai aktualu užtikrinti kontrolės priemonės, kad būtų prieinama ta informacija. Čia gal irgi tokį akcentą norėčiau uždėti, kad jūsų gaunama informacija tiek iš finansų rinkos dalyvių, tiek jūsų pačių gaunama informacija ir ne iš tam tikrų registrų turi būti iš patikimų registrų, tai turi būti ar ne iš patikimų šaltinių, nes esame nustatę tokių atvejų, kad remiamasi ar ne nepatvirtintais, neoficialiais dokumentais, tai tikrai šitoje vietoje noriu atkreipti jūsų dėmesį, kad registrai turi būti oficialūs ir informacija turi būti gaunama patikima. Čia irgi jau truputėlį aprėpiau, žinoma, toliau papasakosiu ir dar plačiau, tačiau tiek ir pinigų paėmimo prasme ir teroristų finansavimo prasme NRV laikotarpiu buvo tikrai nustatyta labai daug reikšmingų trūkumų. Trūkumai yra susiję su įvairiomis sritimis, kadangi Lietuvos bankas tikrina įvairias sritis, kiekvieno patikrinimo apimtis gali būti skirtinga. Tai gal tokia viena sritis, kurią norėčiau tikrai pabrėžti ir kur mes matome tokią dažniausią pasikartojimą, kad yra klaidos, tai ir trūkumas vidaus kontrolės priemonių, tai yra dalykinių santykių ir operacijų stebėsena. Šis sritis praktiškai visais atvejais, ar ne, kiek vyko patikrinimų, būtent 19-22 metais buvo nustatyta trūkumų. Ir čia irgi gal toks būtų pažymėtinas dalykas, kad tos kontrolės priemonės, kas susijęs su stebėsena, turėtų būti pritaikytos prie jūsų klientų portfelio ir prie jūsų prisiimamų rizikų. Tai jeigu ar ne vienam klientui vienos kontrolės priemonės yra pakankamos, tačiau kitam klientui gal tos kontrolės priemonės yra visiškai netinkamos. Tai pirmiausia reikėtų įsivertinti savo klientų portfelį ir tada ar ne priimti sprendimus, kokios tos kontrolės priemonės būtų efektyviausios jums. Taip, tai šiek tiek apie teroristų finansavimą. Tai visų pirma, čia labai gal svarbu pabrėžti ir NRV tą patį matėte, kad ir žinoma Valstybės saugumo departamentas skelbia metinės ataskaitas, tai Valstybės saugumo departamentas teigia ar ne, kad terorizmo grėsmė Lietuvoje yra nedidelė, maža. Ir reikėtų tik tai suprasti ar ne ir pabrėžti tą, kad elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigų sektorius tikrai ne vien iš Lietuvos ar ne aptarnauja klientus, aptarnauja iš kitų Europos valstybių, kur ta rizika yra didesnė. Ir kartais tos rizikos su teroristų finansavimu yra siejamos daugiau būtent su teroristinėm valstybėmis, ar ne, kur valstybėje pasireiškimo tikimybė yra didesnė. Tačiau čia norėčiau uždėti akcentą, kad pavyzdžiui, ar ne, didesnėse Europos valstybėse tikrai vyksta ir teroristinių išpuolių, teroristinių aktų ir ta rizika yra tikrai didesnė tiek terorizmo pasireiškimo tikimybė, tačiau ir teroristų finansavimo tikimybė automatiškai tose valstybėse yra didesnė. Tai tikrai norėtumėm čia atkreipti dėmesį, kad
vertinant ar ne, kokios kontrolės priemonės teroristų finansavimui turėtų būti priskirtos, pirmiausia, reikėtų įsivertinti ar ne tik pačią grėsmę ar ne būtent terorizmo, bet ir įsivertinti, kokia yra finansavimo grėsmės, nes tai yra du skirtingi dalykai ir finansuoti terorizmų finansavimas gali vykti visai kitas valstybės, negu vyksta teroristinis išpuolis, ar ne. Tai taip pat irgi, kas didina tą teroristų finansavimo riziką, tai yra, kad operacijos yra vykdomos į tam tikrus ar ne regionus, kurie yra susijęs su teroristų finansavimu. Žinoma, čia pabrėžiau ar ne ir Europos valstybės, tačiau tikrai praktikoje nustatome, kad vyksta ir tiesiogiai teroristų didės rizikos valstybės ar ne. Tai čia irgi turėtų būti atkreiptas dėmesys ar ne, kad tos rizikos egzistuoja visur, jas turi būti įvertintos ir turi būti taikomos kontrolės priemonės, apie šiek tiek dar vėliau prasiplėsiu. Dar taip pat irgi čia akcentą norėčiau uždėti ir paslaugų atžvilgių, tai pinigų perlaidų paslauga yra tikrai dažnai naudojama tokiais atvejais. Na, manau ir esate ar negirdėję iš įvairių pasaulinių įvykių ar ne, kad tai dažniausiai buvo pinigų perlaidomis atliktos operacijos, kadangi, na, irgi siekiant anonimiškumo galima atlikti smulkesnės operacijas, nenustatant tapatybės. Tačiau čia irgi norėčiau pabrėžti ir uždėti akcentą, kad teroristų finansavimas ne visais atvejais yra teroristinio akto finansavimas. Tai gali būti teroristo išlaikymo ar ne jo apgyvendinimo ir na, įvairių kitų teroristinės grupuotės rėmimo pagrindais ar ne vedamos lėšos. Tai čia irgi reikėtų atkreipti dėmesį, kad ne vien tik tai teroristinių aktų finansavimas turėtų būti laikomas teroristų finansavimu. Taip pat irgi čia labai svarbus akcentas, tai sektorius iš esmės yra veikiantis nuotoliu, galima taip sakyti, ar ne, klientų tapatybė iš esmės visais atvejais yra nustatoma klientui fiziškai nedalyvaujant. Tikrai yra vienetai įstaigų, kurios taiko kliento tapatybės nustatymą klientui fiziškai dalyvaujant. Tai automatiškai vykstant tapatybės nustatymų nuotoliu kyla ir tam tikros rizikos, tai yra su kanalais susijusios rizikos. Tai čia šita rizika yra labai aktuali, itin aktuali buvo NRV laikotarpiu, nes tikrai buvo nustatyta atveju ar ne, kai nekokybiškai buvo atliktas tapatybės nustatymas, pavyzdžiui, ar ne, nesimato kliento veido bruožų arba nuotraukoje keli asmenys ir taip toliau. Tai čia labai, labai svarbu įvertinti. Matome, kad ar ne, didžioji dalis tikrai sektoriaus dalyvių yra funkcijas perdavę trečiosiam šalims, tai yra paslaugų tiekėjams. Tai taip pat matome, ar ne, kad ir su reikalavimais, reguliavimu keičiasi ir kokybė paslaugų tiekėjų. Tai paslaugų tiekėjai irgi tobulėja, teikia vis geresnės kokybės paslaugas. Tačiau, na, irgi čia norėčiau pabrėžti, kad jūs esate atsakingi, jūs turite peržiūrėti, nes, na, jūs duodami, jūs imdami paslaugą ar nepirkdami paslaugą, jūs vis tiek esate patys atsakingi už savo klientą, nes tai klientas yra jūsų, jums yra tik suteikiama paslauga, tai jūs turite užtikrinti, kad tapatybės nustatymas būtų atliekamas tinkamai. Na ir perinant prie pažeidžiamumo, tai didesnis rizikos apetitas pritraukia tą pažeidžiamumą ir tikrai sektoriai yra įstaigų, kurios aptarnauja klientus iš itin aukštos rizikos regionų, ar ne. Tai čia irgi akcentas būtų į kontrolės priemonės. Mes puikiai suprantame, ar ne, kad yra tam tikros rizikos, yra tam tikri klientai, kuriuos reikia aptarnauti, tačiau atžvelgiant į tai, kokius klientus aptarnaujat, jūs turite būti pasirengę su rizikom susijusiam su šiais klientais. Na ir žinoma, kas labai aktualu ir kas irgi matoma praktikoje, tai yra mokėjimo operacijų paskirtis. Tai dauguma, manau, visi žinote apie tam tikrus raktinius žodžius, kurie gali būti naudojami teroristų finansavimui. Žinoma, suprantame, ar ne, kad teroristai irgi tobulėja, jie gali siekti apeiti, nerašyti kažko, tačiau vis tiek ta stebėsena yra būtina. Ir ką matome
apskritai rinkoje, kad kartais gali būti sudėtinga nustatyti, kadangi įstaiga leidžia ar ne savo paskirtyje mokėjimo operacijos rašyti, užsienio kalba, pavyzdžiui, kažkokia specifinė kalba, ar ne lietuvių, ne anglų, ir tokiais atvejais, ar ne, kitokia kalba, tai tokiais atvejais tai gali būti, kad nenustato ar ne mokėjimo sistemą, tai turi būti, jeigu jau yra galimybė klientui vykdyti ar prašyti mokėjimo paskirtį kažkokią specifinę kalbą, tai turėtų ir jūsų sistema apteikti tą specifinę kalbą vykdant operacijas, ar ne. Taip pat, žinoma, ir iššūkiai susijęs su sankcijų stebėsena, tai tarptautinių sankcijų sąrašuose, kaip puikiai žinote, ar ne, yra įtraukiami teroristinės grupuotės, teroristai apskritai, tai čia šitoje vietoje tikrai reikėtų dėti koncentraciją, kad tarptautinių sankcijų sąrašai būtų laiku atnaujinami, dėl to, kad tokiais atvejais, ar ne, kai jie yra neatnaujinami, gali būti, kad teroristai yra neaptinkami jūsų vidaus sistemai. Ir čia ant vidaus kontrolės norėčiau uždėti akcentą, ir čia jau šiek tiek užsiminiau, kai sakiau, kad papasakosiu vėliau, tai čia iš praktikos, dalykai iš praktikos, iš patikrinimų, iš nuolatinio bendradarbiavimo su jumis, tai ką matome, kad teroristų finansavimui nėra taikomos atskiros priemonės. Labai dažnu atveju NRV laikotarpiu ir po NRV laikotarpiu buvo nustatyta atveju, kai taikomos visiškai tos pačios priemonės kaip ir pinigų plovimui, tačiau rizikos yra labai skirtingos ir jų aptikimo metodai yra iš tiesų skirtingi. Tai taip pat norėčiau pabrėžti, kad yra reikalavimas teisės aktuose, kad teroristų finansavimo stebėsenos priemonės būtų atskirtos nuo pinigų plovimo, ir tai yra labai logiškai susijęta su tom, kad rizikos yra skirtingos ir jos yra skirtingai aptinkamos. Taip, čia nenoriu kartotis, ką jau paminėjau, tai tikrai nebekartosiu iš naujo, tai akcentus uždėjau jau ir prieš tai, kad tiek didelės rizikos klientai, tiek jų ne tik tipologija ar ne jo tipas, tačiau ir kliento, pavyzdžiui, teikiamos paslaugos, jeigu jūs aptarnaujate, pavyzdžiui, kitas finansų įstaigas arba kriptoturto paslaugų teikėjus, yra labai svarbu ir turi būti atsižvelgta ar nevertinant ir klientą, ir jo riziką nustatant. Taip pat akcentas irgi būtų tam, kad vidaus kontrolės sistema turėtų būti veikianti. Tai čia šitoje vietoje noriu truputėlį išsiplėsti, tačiau tą padarysiu kitoje skaidrėje, bet interesų konfliktų valdymas yra viena iš tų sričių, kur mes matome, kad reikalinga yra tokie skubus pokyčiai ir kad reikia tikrai imtis veiksmų, kad tie interesų konfliktai nebūtų pasikartojantis. Jau užsiminiau, kad yra ir dalykinių santykių stebėsenos trūkumai ir taip pat technologiniai resursai ir žmogiškieji resursai irgi yra itin svarbus jūsų darbe. Taip. Ir čia noriu uždėti jums pačias svarbiausias žinutes, uždėti akcentus, kad būtumėte ar ne pilnai susipažinę tiek, žinoma, tikiu, kad visi esate susipažinę su pačia ataskaita, kurioje yra detaliau apibūdinama ar ne visos rizikos aprašomos ir pažeidžiamumas ir grėsmės. Tačiau noriu labai stiprų dėti akcentą ant vidaus kontrolės sistemos stiprinimo. Tai tikrai nacionalinio rizikos vertinimo laikotarpiu buvo nustatyta atveju, kai vidaus kontrolės sistema buvo veikianti nepakankamai arba veikianti netinkamai. Tai čia pradėsiu ar ne nuo to, kad vidaus kontrolės sistema, jinai lemia visus jūsų kitus procesus. Tai kaip jūs susidėliojate organizacinę struktūrą, kaip jūs susidėliojate interesų konfliktų vengimą, kaip jūs susidėliojate ar ne išteklius ir kitas ar ne kokybės kontrolės funkcijas, nuo to priklauso, kaip veiks jūsų kiti procesai. Tai jeigu jūs skirite pakankamai dėmesio, dedate didelės pastangas vidaus kontrolės sistemos užtikrinimui, vadinasi, pas jūs turėtų veikti ir kiti procesai. Tai yra ar ne tapatybės nustatymo procesas ir jo kokybės kontrolė, rizikos vertinimas, tiek bendras rizikos vertinimas visos įstaigos veiklos, tiek klientų individualus rizikos vertinimas, tiek žinoma ir dalykinių santykių stebėsena, nes, žinoma, jeigu jūs kontroliuosite savo rizikas, nustatysite, matysite ar ne, kur jums reikia dėti pastangas, tai čia tikrai jūs šitoje vietoje nustatysite, kad tos pastangos ir turi būti dedamos vienoje arba kitoje vietoje. Dar irgi labai svarbus akcentas, ar ne, kas susijęs su vidaus kontrolė, tai funkcijos turi būti tinkamai atskirtos.
ką mes kartais praktikoje pastebime, kad funkcijos, ar ne vienas žmogus atlieka kelias funkcijas, arba pavyzdžiui, vadovai atlieka funkcijas susijusios su pinigų plovimo ir teroristų finansavimo prevencija, turiu omeny administracijos vadovai, arba pavyzdžiui, akcininkai ir taip toliau. Tai čia šitoj vietoje jūs turėtumėte žvelgti iš tos perspektyvos, kad asmenys atliekantis pinigų plovimo ir teroristų finansavimo prevencijos funkcijas neturėtų paskatos ar neturėtų kažkokios asmeninių interesų vykdant šitas funkcijas, nes tai automatiškai gali kelti riziką, kad tos kontrolės priemonės bus taikomos ne tokios, kokios jos turėtų būti taikomos. Didelis taip pat akcentas šioje vietoje yra sukčiavimo rizikai. Sektorius itin NRV laikotarpiu, tai čia buvo viena iš labai svarbių tipologijų, tikrai gaunama ir Lietuvos bankas gauna tikrai labai nemažai skundų, ypač NRV laikotarpiu tai buvo tikras bumas skundų. Tai šitoj vietoje irgi labai svarbu paminėti, kad jeigu jūs matote, ar ne, kad dėl jūsų kliento skundžiasi vartotojai, tai čia jums yra pirmas ženklas, kad tai turėtų būti, ar ne, pastebima, įvertinama, ar tikrai tas skundas nėra susijęs su, pavyzdžiui, sukčiavimu ir visa kita. Nes tikrai esame identifikavę atveju, kai įstaiga nustato, ar ne, kad klientai skundžiasi, tačiau nesiema jokių veiksmų arba nesiema tinkamų veiksmų, bando klientą paskatinti, susitvarkyti, tačiau klientas nereaguoja į tuos siūlymus. Tai čia šioje vietoje jūs turite ir taikyti atitinkamas kontrolės priemonės, atsižvelgiant, ar ne, kad jūsų įstaiga nesinaudotų sukčiai. Žinoma, tikimės ar ne ir švietėjiškai tikimės, kad savo klientus ir apsaugoti mėginsite nuo sukčiavimo, tai tais atvejais ar ne, kai jūsų klientą bando apgauti sukčiai, tai irgi yra tam tikros kontrolės priemonės nustatyti tokius atvejus. Tai čia irgi yra itin svarbu, jums kaip finansų rinkos dalyvių, ar ne, stengtis, kad ir jūsų klientų sukčiai nepasinaudotų. Labai aktualu ir tikrai tema labai ant bangos, tai yra tarptautinių sankcijų apėjimas. Jis gal nebuvo šitaip smarkiai aktualus NRV laikotarpiu, tačiau jis tikrai egzistavo, nes tarptautinės sankcijos apeidamos buvo ne tik Rusijai, Baltarusijai, bet tikrai būdavo apeinamos ir Iranui, Šiaurės Korėjai ir visa kita. Tai čia šitoj vietoje reikia tikrai taikyti tam tikras kontrolės priemonės, tačiau gal irgi toks pagrindinis akcentas, ką jūs turėtumėte stebėti ir kas yra labai aktualu šioje vietoje, tai pirmiausia, jūs turite žinoti, kokios yra tos tipologijos. Tai, kad jūs žinotumėte, kokios yra tipologijos sankcijų apėjimo, jūs tikrai turite nuolatos sekti, domėtis ar ne, stebėti. Žinoma, Lietuvos bankas deda visas pastangas tik tai nustačius tam tikrą tipologiją, jūs informuoti apie tai apie naujas tipologijas tikrai buvote informuoti paskutinio atitikties susitikimo metu. Tai tikrai stengiamės iš mūsų pusės, bet žinoma, jūs turite ir patys nuolatos atlikti ar ne tą tokią stebėseną, kas vyksta rinkoje ir kokios tos tipologijos gali daryti įtaką ar ne jūsų įstaigai. Ir paskutinis punktas iš manęs būtų, tai čia ir naudodamasi progą, ir čia aktualu ir NRV laikotarpiu, ir dabar tikrai aktualu yra, tai yra duomenų kokybė ir tikrai Lietuvos banko ar ne, turite raportuoti tam tikrus duomenis, turite teikti ketvirtinės ataskaitas, tai tikrai neretais atvejais mes nustatome tam tikrų trūkumų. Tai keičiamos ataskaitos, patys nesusigaudote ar ne kartais, kas nutiko, kodėl nutiko, kartais tik Lietuvos bankui paklausus, suprantate, kad ataskaita yra neteisinga. Tai čia visų pirma norėčiau pradėti nuo to, kad tuos duomenis, kuriuos jūs teikiate mum, iš esmės, jūs patys juos turėtumėte vertinti ir analizuoti, nes iš to susideda ar ne jūsų visos veiklos rizikos vertinimas ir visa kita. Tai šitoje vietoje, jeigu jūs neanalizuojate savo turimų duomenų, jūs negalite nustatyti savo įstaigoje esančių rizikų. Tai mūsų lūkestis būtų ar ne, kad teikiamos ataskaitos būtų teisingai ir esant ar ne kažkokiam nesusipratimui, tai yra sistema neveikia ar kažkas tokio, tai ir operatyviai apie tai informuotumėte Lietuvos banką arba operatyviai informuotumėte apie tai ar ne, kad buvo nustatyti tam tikri trūkumai ir žinoma, tačiau kadangi tikrai esate sektorius, kuris teikia informaciją Lietuvos bankui jau tikrai keletą metų, tai tikimės, kad ir jūsų kompetencija susijusi su duomenų teikimu irgi taip pat tobulės, gerės ir duomenys teiksite vis geriau ir geriau, tačiau šiuo metu tikrai matome dar vis reikšmingų trūkumų
ataskaitų teikime. Žinoma, ir labai svarbu paminėti, kas susijęs duomenų teikimu, kad duomenys gali būti prašomi ne tik ataskaitų formatu, tačiau ir kitais formatais. Tai čia tikrai, ir pavyzdžiui, šiaip Lietuvos bankas ar ne atlikdamas jūsų priežiūrą nuolatinę gali paprašyti tam tikros informacijos ir patikrinimo metu gali paprašyti tam tikros informacijos. Tai tą informaciją jūs turite patys turėti taip, kad jinai būtų lengvai pasiekiama ir tą informaciją jūs galėtumėte pateikti ne tik ar ne mums, pavyzdžiui, priežiūrai arba teisėsaugos institucijom. Tai šiandien būtų tiek iš manęs ir tuomet perduosiu žodį Andriui. Ačiū labai už labai informatyvų pranešimą. Iš tikrųjų, gal dauguma dalykų buvo labiau susiję su tiesioginėmis Lietuvos banko funkcijomis ir inspektavimo metu pastebimais dalykais, bet akivaizdu, kad jie buvo vertinti ir atlieka nacionalinio rizikos vertinimą. Tai kolegos vis dar turit galimybę užduoti klausimus per Slido. Įrašą šito pristatymo taip pat galėsite atrasti, aš nežinau, ar bus įmanoma atrasti Fintech Hubo paskyroje, bet taip, kolegė sako, kad bus. Ir tikrai šitas renginys, kaip ir prieš tai vykė, jūs visą laiką galėsit jos peržiūrėti papildomai ir mūsų FNTT ekspertų slėnio YouTube paskyroje. Gal einant prie klausimų, ačiū tiems, kurie uždavė nemažai klausimų. Gal kažkas turite iš salės klausimų, norėtumėt užduoti? Taip? Ne? Yra? Pakelkit ranką, jeigu kas norit. Niekas? Gerai. Tada einam prie tų, kurie buvo užduoti per Slido. Iškart noriu pasakyti, kad tie dalykai, kurie nėra susiję su mūsų šita rinka, kuri šiandien yra vertinama, aš tikrai jų neužduosiu, nes tai yra iš kitos ryties. Taip pat keletas klausimų yra susiję su, aš sakyčiau, gal jie turėtų būti užduodami labiau kitų formatų, tai yra, kai vyksta ketvirtiniai susitikimai su FNTT ir Lietuvos banko atstovais, nes jie yra labiau apie taikymą praktikos pinigų plovimo prevencijos. Tai aš irgi nemanau, kad šitas formatas būtų teisingas ir labiau orientuosimės į klausimus, kurie yra susiję būtent su NRV atlikimu ir nustatytais dalykais. Klausimas, Živilė, gal jums? Pradėkim nuo to, kodėl būtent buvo pasirinkta tokia metodologija? Nes aš kalbu apie NRV metodologiją, gal jūs turite kažkokių tai įžvalgų. Kiek aš žinau, jinai jau pakankamai senai buvo pasirinkta, galbūt periodiškai būdavo atnaujinama. Tačiau kolegos įžvelgia, kad jinai šiek tiek skiriasi nuo tų metodologijų, kurios dažniausiai būna naudojamos finansų įstaigose. Tai gal galite kažkaip pakomentuoti. Tai ačiū labai už klausimą. Kaip ir minėjau savo pristatymo metu, metodologija prieš atliekant nacionalinį rizikos vertinimą, jinai buvo peržiūrėta ir šį kartą. Tai buvo minimaliai pakoreguota, bet grįžtant prie pirminio klausimo, tai iš tikrųjų tai jau antras panašus klausimas pristatymo metu, kodėl būtent tokia metodologija. Tai kalbėjausi su savo kolegė, kuri buvo susijusi su visais 3 vertinimais dalyvavo. Tai iš tikrųjų keitėsi pati metodologija po pirmojo vertinimo, nes šiuo metu mūsų atliekama metodologija yra paimta iš Europos komisijos atliekamo Supranational Risk Assessmento. O pirmo vertinimo metu jinai buvo šiek tiek kitokia ir praktika parodė, kad tai nėra pritaikoma Lietuvos rinkai. Dėl to būtent mes ir pasirinkome pagal Europos komisijos gairias, taip kaip yra rekomenduojama. Kodėl mes jos dažnai nekeičiame, tai yra atsakymas būtent po pirmo vertinimo, kai pamatėme, kad tam tikri punktai arba taisyklės yra sunkiai pritaikomos Lietuvoje ir pasirinkus Supranational Risk Assessmento metodologiją, mes jau atliekame 2 vertinimus ir iš tikrųjų tikiu, kad ir 4 bus atliekamas labai panašia metodologija. Jos nenorime keisti radikaliai, nes tada keičiasi pats suvokimo principas arba rezultatai. Todėl metodologija yra būtent, kaip ir minėjau, Europos komisijos pagrindų paremta, o imti kitą formatą, tada lyginant, taip kaip šiandien padarė Lietuvos bankas 2 ir 3 vertinimą, mes galime
lyginti rezultatus, nes metodologija buvo panaši. O jeigu kardinaliai keisime metodologiją, tai tarkim paaiškinti, ypač jeigu iš vieno sektoriaus nerizikingo pakils į labai rizikingą arba iš rizikingo atvirkščiai, keičiantis metodologijai, tu gali praleisti tam tikrus momentus, kurie yra svarbus iš rizikos ir pažeidžiamumo, bet būtent ne dėl pasikeitusios metodologijos. Tai labai tikiuosi, kad atsakiau. O metodologiją, kaip ir minėjau, galite susipažinti tiek pačiame nacionalinėme rizikos vertinime, tai yra vieni iš paskutinių kelių puslapių. Taip pat jinai yra viešai prieinama Finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos puslapyje prie teisės aktų. Dar svarbus aspektas, ką norėčiau pabrėžti, tai savo skaidrėse taip pat minėjau, kad nacionalinis rizikos vertinimas, jisai apima ir sektorių rizikos vertinimą. Tai Lietuvos bankas sudaro labai didelę dalį būtent finansų rinkos dalyvių, bet taip pat svarbu paminėti yra ir kitus įpareigotojus subjektus. Tai tarkim, mūsų kolegos iš kitų įpareigotojų subjektų būtent mūsų metodologijos pagrindų kuria savo sektoriaus metodologiją, kuri yra neatsiejama būtent jau nacionalinio rizikos vertinimo dalis. Todėl šitoje vietoje yra labai svarbu, kad metodologija, kurią taikome Lietuvos mastu, jinai būtų sektoriams irgi analogiška, nes kriterijai yra analogiški. Tai tikiuosi, kad atsakiau. Taip, ačiū labai. Pavimui gal iš karto gavau klausimų apie metodologiją, tai tiesiog užbaigiant šitą metodologijos tematiką. Kodėl metodologija EMI, tai elektroninių pinigų įstaigų ir mokėjimo įstaigoms taikoma vienoda, nors paslaugos gali skirtis. Aš įsivaizduoju, kad klausimas galbūt susijęs, kodėl jos yra abidvi priparkuotos vienoje nišoje, o neišskirtos. Gal čia yra kažkokia tai tame logika? Tai sveiki. Čia ta metodologija tiesiog skirstant kiekvienos atskirai įmonės ar ne, atliekant sektorinius rizikos vertinimus tikrai negalime išskirti. Kol kas pagal produktus ir apskritai pagal įmonių visą vidaus valdymo sistemą, kontrolės sistemas, tai matome panašumų ir mums taip yra, pagal mūsų sektorinę metodologiją taip yra logiška ir rezultatų palyginimumai. Suprantam, kad yra tam tikrų skirtumų, bet tų skirtumų iš produktų pusės gali būti ir priklausomai nuo kiekvienos įstaigos. Tai tarkim, iki šiol ėmėm bendrai, tarkim, valdymo įmonės, finansų maklerių įmonės, nes, irgi tam tikri panašumai. Tai bandom tos sektorius grupuoti, nes, tikrai, kol matom panašumą. Bet ateityje, aišku, išsiskiriant įstaigoms, gal produktams išsiskiriant, tai mes, peržiūrim tas savo metodologijas ir vertinam eigoje, kaip yra. Ačiū labai. Aišku, daug gaunam tokių klausimų, kurie, kaip ir sakiau, galbūt ne šio formato dalykas, bet aš manau, kad kolegos iš Fintechubo jie tikrai šitos klausimus pasims ir pasilaikys kitiems susitikimams. Klausimas, kurį aš girdėjau ne vieną kartą ir tikrai jisai periodiškai būna užduodamas, vertinimo aktualumas. Tai yra 24 metų parengtam vertinimui, pas laikotarpis yra 19-22. Ar būtų galima vertinimą atlikti operatyviau? Ir čia toks vat. Turbūt klausimas mums, kaip tarnybai, kuri būtent yra atsakinga už nacionalinį rizikos vertinimą. Tai turėtume suprasti vieną dalyką, kad šiai dienai tarnyba neturi tokių pajėgumų, kad galėtų pati viena atlikti vertinimą. Jis yra pakankamai sudėtingas ir užima tikrai daug laiko. Tie, kas susidūrė su viešaisiais pirkimais, tai turbūt žinote, kad priklausomai nuo sumos jisai gali būti organizuotas per dieną, gali užtrukti ir iki pusės metų, ir iki metų. Tai taip iš tikrųjų įvyko, kadangi vertinimui skirta suma, jau lendant į viešųjų pirkimų detalės, yra tokia, kad turėjo būti skelbiamas tarptautinis konkursas, įsijungia kiti partneriai, įsijungia kiti terminai. Netgi laimėjus konkursą yra tam tikri apskundimo terminai, kur vėlgi visą tai labai nusitęsia laike. Tai suprantam, kad norėjos ir iš tikrųjų mes patys labai norėjome, kad nacionalinis riziko vertinimas, pati ataskaita būtų anksčiau, bet visi suprantame, kad kartais spėti į terminus, jeigu aš taip galiu išsireikšti, yra viena, o turėti kokybišką produktą yra kita.
Tai iš tikrųjų šitoj vietoj šiek tiek paukojame laiko ir skiriame detalesniam, efektyvesniam, galbūt detalesniam dokumento kaip po tokio paviešinimui. Kitas dalykas iš tikrųjų, tai turbūt galėtume sakyti, kad yra tam tikra objektyvi ir subjektyvi pusė, tai vėlgi, kaip minėjau prezentacijai, labai didelis procesas apėmė būtent duomenų rinkimą. Ir iš tikrųjų buvome gavę ne vieną priekaištą, nusiskundimą, kad duomenų yra labai daug ir mes nespėsime jų pateikti, arba mes apskritai nesuprantame, kodėl tokių duomenų reikėtų. Tai naudodamasi progą noriu turbūt vėl tą patį akcentuoti, ką akcentavau, kad metodologija nesikeičia taip smarkiai ir taip kardinaliai. Tai tie duomenys, kurių mes prašėme trečiajam rizikos vertinimui, mes prašysime ir ketvirtajam. Tai siekiant, kad ketvirtasis išeitų laiku ir būtų aktualus, tai noriu visų paprašyti, kad kauptume duomenys, kad gavus klausimyną nekiltų klausimų, kodėl aš jums turiu kažką teikti, nes tai jūs nesate FNTT, nesate Lietuvos bankas ir mes jums nieko neteiksime. Tai iš tikrųjų buvo ir tokių techninių dalykų, kur buvo sunku gauti tam tikrus duomenis, būtent motyvuojant, kad jūs nesate priežiūros institucija ir mes jums neteiksime. Tai iš tikrųjų buvo daug tų niuansų, tai tiesiog norėtųsi paprašyti, kad rinkite duomenis tokius, kokie buvo renkami trečiajam, juos sistematizuokite, kad gavus vėl klausimynus, dabar taip tikėtina 27 metais, kad būtent klausimyno termino pateikimui, duomenų pateikimui visi spėtume į terminus, nes iš tikro dėl ko tas NRA ir nusikėlė, nes kiekviena fazė, klausimynai, apklausos, duomenų surinkimas ir apdorojimas, mes buvome nusimatę laiko skalę, bet tada kažkur viena grandinė arba sraigtelis pradeda strigti ir stringa visas procesas, nes negalime praleisti tam tikros sektoriaus, neturėtume jų duomenų, mes jo laukiame ir tada prasideda vėlavimas tiesiog paraleliai visuose kitose procesuose. Tai, sakau, bandėme tilpti, bet praktika parodė, kad šiek tiek su duomenų surinkimu, būtent gavimu strigome pakankamai kai kur sudėtingai. Tai vat prašymas būtų kaupkite, žiūrėkite ir spėkite į terminus. Ačiū. Taip, Reda. Tai aš gal dar papildant, tai tikrai geras klausimas, bet su tuo tam tikru atsilikimu veikia visi supranacionalinis rizikos vertinimas, priežiūrai teikiami duomenys už tam tikrą laikotarpį, pagaliau Manivalas, FATF irgi valstybės vertina už tam tikrą laikotarpį. Tai viena. Kitas dalykas, ką turbūt čia reikėtų akcentuoti ir mums kaip iš priežiūros, kad nacionalinis rizikos vertinimas turi būti holistiškai paimamas. Dabar Živilė, Kristina paminėjo būtent sektoriui būdingas rizikos scenarijus, bet iš principo tai yra ne tik šio pristatymo reikalas, teisės aktai, priežiūros lūkestis, sako, kad nacionalinis rizikos vertinimas turi būti integruotas į įstaigos veiklą. Tai reiškia, tarkim, jeigu įstaiga aptarnauja kripto įmonės, tai reikia ir pasižiūrėti, kas ten yra rašomos scenarijus, kokie ar ne, būtent šitam sektoriui, galbūt kitus sektorius aptarnauti. Tai yra tikrai reikėtų holistiškai pasižiūrėti į patį dokumentą. Plius dar prie to klausimo šiek tiek, kad tam tikri scenarijai yra tokie klasikiniai. Ir tos rizikos klasikinės, tai jos nesikeičia, taip atsiranda tam tikrų naujų rizikų, bet tai irgi tas atsilikimas iš principo kai kurioms rizikom jisai nėra aktualus, nes tikrai yra ten klasika ir reikia tiesiog žinoti, atsiminti ir integruoti visus savo procesus, pradedant kliento individualių vertinimų, visos veiklos vertinimų, stebėsenos scenarijais. Tai tiesiog pasižiūrėti kaip į naujai ir kas įstaigose yra aktualu, o ką reikėtų keisti. Tai tiek trumpai. Ačiū. Užbaigiant klausimynų tematiką, yra čia vienas labai įtarus mūsų klausytojas, stebintis transliaciją ir sako, ar surinkti klausimynai ir duomenys buvo panaudojami kitiems, ne su nacionalinio rizikos vertinimu susijusiems tikslams? Tikrai ne. Šitą vietą tikrai ne. Duomenų, jeigu klausimas, žinau, apie ką klausėte, tai iš tikro
tie duomenys, kurie buvo teikiami NRA vertinimui, jie ir buvo atliekami tik tai, ta prasme, jie buvo vertinami tik NRA ir prieiga prie jų turėjo viešai pirkimą laimėjusi kompanija ir mes kaip FNTT, bet netgi tik ta apimtimi, kiek reikėjo būtent nacionaliniam rizikos vertinimui, bet ne galimiems arba potencialiems pažeidimams žiūrėti. Iš esmės, tos rizikos, kurios yra nustatytos tam tikrose sektoriuose ir suponuoja, kad kyla tam tikra rizika ir iš tikrųjų norėčiau padėkoti tiems, kurie nepabijojo galbūt įsivardinti savo esamas rizikas, bet labai tikimės, kad kai žinote esamas rizikas, tai numatysite reikiamas priemonės toms rizikoms suvaldyti arba bent jau jas sumažinti. Aš dar čia galėčiau šiek tiek labai trumpai papildyti, kad kadangi finansų sektorius teikia informaciją per Lietuvos banką, tai pirmiausia buvo teikiama informacija Lietuvos bankui, trišalė sutartimi buvome dalinamėsi informacija su FNT, su Deloittais, tai tiek Fintech Hubo prašymų buvo, tiek buvo aptartos įvairios sąlygos, tai jūsų duomenys pasiekė anonimizuoti, būtent FNTT, nebent patys jas ar nepateikė, patys duomenys pateikėte Deloittams tiesiogiai, tai mes duomenys tikrai anonimizavom, nes tokį poreikį buvome išfiksavę iš Fintech Hubo. Tai kitas dalykas, duomenys, kuriuos jūs teikėte NRV tikslams, Lietuvos bankas turi pakankamai panašius duomenis apie jūs, renka ketvirtinėse ataskaitose, tai šitie duomenys, kaip čia pasakyti, nėra labai smarkiai papildantis tų žinių, kurias mes turime kaip Lietuvos bankas, iš Lietuvos banko pusės. O jūsų duomenys jau buvo nuasmeninti ir teikiami FNTT jau be jūsų pavadinimų. Ačiū. Ar įtikino, kaip kolegos? Visi tikim, taip viskas ir buvo. Taip. Gerai, ačiū. Dar irgi matosi, kad įdėmiai klausėsi kolegos pranešimų ir ta prasme yra čia keletas replikų, tokių visai neblogų, kad Europos komisijos sąrašas nebuvo atnaujintas jau daugiau negu metus. Ir dar vienas išvalgus kolega iš karto parašė, kad atkreipti dėmesį visų jūsų dalyvių, kad FATFas šį penktadienį turėtų atnaujinti esamus sąrašus, nes šiuo metu vyksta plenarinė sesija. Taip, jeigu nieko nepainioju, tai vat, iš karto matot ir patarimų duoda. Aš čia galiu labai sureflektuoti, kad būtent FATF sąrašas išėmė Arabų Emiratus, o pavyzdžiui, Europos komisijos dar nėra išimtyje. Tai čia ir yra jum ar ne atsakymas, kad vis tiek jie yra, tai atrodo kaip ir FATF išėmė, tačiau vadovautis turite abiem. Tai jeigu galėčiau papildyti, tai iš tikro tiek pilkieji, tiek juodieji sąrašai, jeigu kalbėtume apie FATF, tai jie yra atnaujinami kas 3-6 mėnesius, tai iš tikro stebėkite puslapius, nes duomenys kinta ir valstybės yra tam tikri reikalavimai, FATF jas aiškiai vardinusi, kada esant valstybės yra įtraukiamos ir ką padarius gali būti ištrinama, tai iš tikro tą sąrašą neužtenka pasižiūrėti kartą į metus, tarkim, per naujus metus tą reikėtų daryti reguliariai, nes iš tikro jie kinta. Na, iš tikrųjų, plius minus galite atkreipti, įsidėmėti tokias 3 datas, kurios mums yra šiek tiek žinomos, suprantamos, tai Valentino diena, vasaris, tada Joninės ir tada visų šventųjų diena lapkritis ir būtent plius minus tuo laikotarpiu vyksta tie plenariniai FATFo posėdžiai, kurios galite taip orientuoti šiek tiek arba bent jau pradėti sklaidyti puslapį ir atkreipti dėmesį. Užbaigiant irgi, vis noriu pabaigti, bet ateina labai geri klausimai. Buvo paminėtas veiksmų planas rizikų mažinimui. Ar bus galima susipažinti su planu ir kokie veiksmai numatyti MI sektoriaus rizikų mažinimui? Kaip įsivaizduoju, planas dar yra procese, bet ar bus įmanoma su juo susipažinti? Ačiū už klausimą, iš tikrųjų labai geras klausimas. Tai, kaip ir minėjau, šiuo metu yra parengtas projektas, tai visos priežiūros institucijos bei kiti pareigotieji subjektai, kurie numatyti yra pinigų plovimo ir teroristų finansavimo įstatyme, užtikrantis pinigų plovimo ir teroristų finansavimą, priklauso darbo grupiai, kurią, kaip minėjau, tvirtina ministras pirmininkas savo potvarkiu ir jinai praeitą savaitę būtent sudėtis buvo atnaujinta. Tai kiekvienas, turbūt šiuo atveju mes turėtume šnekėti būtent apie finansų sektorių Lietuvos banką, tai šioje darbo grupėje yra kaip tik REDA. Tai finansų įstaiga tikrai turi prieigą ir pareigą, nes duomenys yra atnaujinami kas pusę metų, iš tikrųjų, priemonės yra kuriamos tokios, kad mažintume riziką ir kas pusę metų FNTT, kaip tarnyba, kuri atsakinga už koordinavimą būtent tokio priemonių plano gyvenimo,
prašo pateikti duomenys, kas buvo padaryta, tai grandinėlė turbūt prasideda nuo būtent finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos, kuri bendrina duomenys. Mes prašome finansų įstaigų ir kitų pareigotojų, kad pateiktų tos duomenys, tai tiek, kiek jau einant į kitą pusę, turbūt tiek, kiek neturi Lietuvos bankas, prašo tada kitų pareigotojų arba kitų dalyvių, kad pateiktų ir mes jau gauname subendrintą. Tai šiai dienai internete arba tarnybos puslapė tikrai to plano nerasite, bet tokį klausimą galima. Tvarsmai, jis yra prieinamas būtent per priežiūros institucijų arba kitų pareigotų subjektų atstovus, kurie dalyvauja darbo grupėje. Tai jisai nėra tik tarnyboje. Tai taip, turbūt ir tas paskutinis gal ir nebuvo skelbtas planas, bet iš tikrųjų tai mes kaip priežiūra per atitikties susitikimus, tai tikrai duodam priminimus tiek ir ateinantį tikrai atskirai dar priminsim, gal kažkas nesiklausė ar nežinos, tai apie nacionalinį rizikos vertinimą ir tos priemonės, jos yra nustatytos įprastai tokios bendros, ar nestiprinti priežiūrą, mokymus ir taip toliau, bet tikrai manau, kad čia nėra kažkokia paslaptis. Apie bendrai tai tikrai galėsim pasidalinti, o tada Živilė turbūt pasižiūrės, ar kaip puslapyje skelbti, jeigu yra toks. Nes iš tikrųjų pats plano tikslas yra, kaip ir minėjau, jos yra globalios, tai yra mokymai, tai yra galbūt netgi tam tikri įstatymų pakeitimai, jeigu matome, kad yra būtina kažką pakeisti, tai vadinasi, kažkas turi inicijavimo teisę, tai tam planas yra kuriamas, kad mažintume riziką, nes iš tikrųjų rizika buvo nustatyta jau tam tikrų laikotarpių, planas yra į priekį, nes plano tikslas yra, kad atliekant kitą vertinimą, ketvirtąjį vertinimą, tie sektoriai, kurie buvo labiausiai rizikingi arba mažiau, pakankamai rizikingi, tą riziką mažinti. Tai tikrai planas nėra slaptas, nes priemonės yra mes siekime vieno tikslo, kad ta rizika būtų sumažinta. Ačiū labai. Na ir galbūt perėsim prie Lietuvos banko, taip, nes tikriausiai nesitikėjot, kad klausimų jums nebus. Atsižvelgiate tai, jog pažeidžiamumas, nepaisant Lietuvos banko taikytų priežiūrinių priemonių, toliau didėjo. Kokiomis priemonėmis yra planuojama mažinti elektroninių pinigų mokėjimo įstaigų riziką ir susijęs visai dalykas, tiesiog papildant, ar tendencija keičiasi, kas liečia elektroninių pinigų mokėjimo įstaigas dėl rizikos vertinimo. Ta prasme yra apie tendencijas ir apie tai, kodėl tas augimas toksai vis tik išlieka rizikos. Tai gal čia susiję truputį ir su planu, tai tam plane ar ne, kai kas yra tikrai rutininiai priežiūros darbai, kaip patikrinimai, kaip mokymai, kaip konsultacijos, tai tikrai išliks. Suprantam, kad kartais pats sektorius savaime ar ne, ta grėsmė yra tiesiog didelė ir jinai kartais nepaisant bet kokių priemonių, jinai lieka didelė, ar ne? Tai turbūt neturim iliuzijos, kad tam tikrų sektorių, kurie yra 4-3, su labai stipriom priemonėm sumažintumėm iki 1, ar ne? Nes patys produktai, ar ne, jie pati, kaip čia natūra yra aukštos rizikos ir tiesiog galima stiprinti kontrolę, galima stiprinti priežiūrą, ar ne, mokymus, edukaciją, darbuotojų kompetenciją, bet iš principo suprantam, kad tam tikra rizika sektoriuje šitame ar kitose jinai lieka. Tai turbūt ar yra pokytis, nes, kaip čia pagal klausimą truputį tas duomenų atsilikimas, tai bendrai turbūt, matome, tarkim, toks pavyzdys pirmas šovėsi į galvą, tai jeigu imti prieš kokius 2 su trupučiu metų, tai tikrai buvo labai labai dideli skaičiai sukčiavimo skundų pas mus, tai jie dabar yra tikrai ženkliai sumažėję. Nors čia, aišku, sako, kad bendra sukčiavimo rizika tikrai vis dar lieka ir daug tų močiutės vis dar nukenčia bendrai, bet mes, tarkim, pagal tą skundų skaičių, kad kai gauna tretieji asmenys ir sako, kad yra nukentėję nuo elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigų klientų, tai bendras skaičius yra sumažėjęs. Tai čia turbūt ir mūsų priežiūros veiksmai ir galbūt nuolatinis akcentavimas ir įstaigų, toks truputį pasižiūrėjimas į tą sukčiavimo riziką, tai čia šioje srityje tikrai matosi pokytis. Bendrai per patikrinimus turbūt vis dar randam, ką ir Kristina akcentavo, tam tikrų trūkumų, tai pagrindinis turbūt
lūkestis ir vis dar trūkumai yra susijęs su vidaus kontrolė. Nes nuo vidaus kontrolės sistemos viskas ir prasideda ir tada kaskaduojasi. Tai čia tas, pokytis kažkoks yra, atrodo, kad ir mes patys, ne veltui dirbame ar ne, bet, ir dėl to prašymas nuolat įstaigų pasižiūrėti ir stiprinti ir žinias, ir kompetenciją, ir bendras kontrolės priemonės. Tai gal tiek. Ačiū. Aš gal labai dar trumpai Labai trumpai papildysiu. Tai 22-23 metais Lietuvos bankas tikrai atliko rekordinį skaičių patikrinimų ir tikrai nemažai jų buvo atlikta elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigų sektorėje. Ką reiškia patikrinimas, kad po patikrinimo ar net trūkumų šaliname, Lietuvos bankas šiek tiek ar ne ir stebi tą visą procesą, tai automatiškai jau dalis įstaigų, kurios buvo patikrintos, tos trūkumus Lietuvos bankas buvo identifikavęs ar ne ir tos trūkumus jūs taisėtės. Tai vadinasi, kad ta rizika turėjo mažėti, ar ne, tą žinoma, faktiškai mes sužinosime tik tai kito NRV laikotarpio, kai bus kitas atliktas NRV, tačiau kas susijęs su tuo, kad jūs po patikrinimo trūkumų šalinote ar netobulinate, gal jums patikrinimo metu buvo, kaip čia pasakyti, duota gerų patarimų, ar ne, jūs pastebėjote kažkokias kontrolės spragas savo įstaigoje ir jas ištaisėte, dėl ko ta rizika ne tik ar ne jūsų įstaigos mastu, bet kai yra ar ne daug patikrinimų atliekama ir didelė ta priežiūra, tai apskritai plati priežiūra, daug priežiūros, daug dedama resursų, ar ne, tai šitoj vietoje turėtų automatiškai ta rizika ir traukti su jūsų atliekamom priemonėm, ne tik jūsų įstaigos, bet ir sektoriaus. Ačiū labai. Dar irgi du susiję klausimai, galbūt iš esmės galbūt sujungsiu į vieną. Kokie elektroninių pinigų įstaigų ir mokėjimo įstaigų teikiami produktai, SEPA, SWIFT, acquiringas, issuingas, open bankingas yra rizikingiausiai, ką atkreipti dėmesį. Čia tikriausiai, iš esmės galbūt eina apie tuos, kai kurie yra tikrai atskirai buvo vertinti nacionaliniam rizikos vertinime, bet galbūt galėsite šiek tiek pagelbėti kolegoms, į ką būtent atkreipti dėmesį. Ir panašus klausimas, ar Lietuvos bankas planuoja siūlyti elektroninių pinigų ir mokėjimo įstaigoms mažinti riziką susijusią su rizikingose veiklose ir srityse veikiančių klientų skaičiumi ar rizikingomis paslaugomis. Ta prasme, ar bus tiesioginiai kažkokie galbūt siūlymai, nurodymai. Čia toks gudrus klausimas. Aš pradėsiu, neabejoju, kad Renta tikrai mane papildys. Tai pradedant nuo antro klausimo. Tai Lietuvos bankas neturi tokio mandato ar ne reguliuoti jūsų klientų portfelį iš esmės, ar ne, nebent tai būtų nelegali veikla kažkokia, ar ne. Tačiau jūsų klientų portfelis gali būti ar ne pasirinktinai, jūsų rizikos apitas taip pat gali būti pasirinktas jūsų. Tačiau, lūkestis yra Lietuvos banko, kad, jeigu jūs apsiemate tam tikrą klientą su tam tikrom rizikom, jūs apsiemate kriptoturto paslaugų teikėją, finansų įstaigą, nesvarbu kitą aukštos rizikos klientą arba iš labai aukštos geografinės zonos, ten aukštos rizikos, jūs pirmiausia turite taikyti kontrolės priemonės, kurios suvaldytų tas rizikas, ar ne? Tai jeigu jūs pakankamų dažnių periodiškumų ir pakankamų priemonėm stebėsite jų operacijas, pakankamų dažnių atnaujinti jų informaciją, automatiškai jūs žinosite rizikas, kurios yra susijusios su tais klientais. Ir jeigu tos rizikos bus netoleruotinos ar ne, visiškai peržengs jūsų rizikos apetitą, jūs galėsite ir priimti tam tikrus sprendimus susijusius su tom. Nes, net ir tą rizikingą klientą, jo riziką irgi galima vienaip arba kitaip ar nesuvaldyti. Tai čia pirmas dalykas. O dėl paslaugų, tai šiandien, kiek supratau, daugiau tos paslaugos yra apie bankinį sektorių. Taip, tai yra finansinės paslaugos, bet jas teikia ir bankinis sektorius, ir gali teikti ir mokėjimo įstaigos arba elektroninių pinigų įstaigos. Tai pagrindė, gal sakyčiau, reikėtų koncentruotis į tas paslaugas, kurias jūs dažniausiai atliekate. Tai automatiškai, jeigu jūs darote iš esmės tik mokėjimo operacijas, tai jūsų kontrolės priemonės turėtų būti ir koncentruotus į tas mokėjimo operacijas. Tačiau irgi čia norėčiau uždėti akcentą, kad nepamiršti, nes mes čia šitoje vietoje irgi matome tokią spragą, ar ne, kad yra koncentruojamasi tik į mokėjimo operacijas, ar ne, ir kontrolės priemonės yra koncentruotus tik. Tačiau, pavyzdžiui, ar ne, tokie kaip prekybos finansavimo produktai irgi turi keliamų tam tikrų rizikų, ar ne. Čia jų gal rizikos mastas, jų rizikos balas nėra toks didelis, nes masto iš esmės nėra tokio didelio mūsų Lietuvos
Lietuvos rinkoje. Tačiau tai nereiškia, kad produktas ar ne yra kažkoks visiškai nerizikingas, jam nereikia taikyti kontrolės priemonių. Tai būtent atsižvelgiant į tai, ar ne į tą jūsų produktą, tai irgi šiek tiek ir savo pristatymo metu akcentavau, kad tos priemonės jūsų taikomos turėtų būti koncentruotos į jūsų teikiamas paslaugas. Tai jeigu jūs ne tik turite koncentruotis į klientą, ar ne, tai jūs turite koncentruotis į, jeigu mokėjimo operacijoms yra vienos priemonės, pavyzdžiui, teikiant paslaugas per tarpininkus kitos priemonės, vykdant perlaidas trečios priemonės ir visa kita. Bet žinoma, vienos rizikingesnių būtent elektroninių mokėjimų įstaigų ir pinigų elektroninių pinigų įstaigom ir mokėjimų įstaigom yra žinoma mokėjimo operacijos. Tas BAS vadinamas modelis yra tikrai labai rizikingas, paslaugų teikimas per tarpininkus, na nežinau, dabar tiek sugalvoju. Pinigų perlaidos žinoma, tiek sugalvoju, gal nebent Reda turi ką papildyti. Gal kiek nustebino grynųjų pinigų rizikos sumažėjimas, taip, bet tam yra paaiškinimai. Taip. Gal ne dėl produktų, dėl rizikingų klientų. Tai ką Kristina ir sakė, tikrai Lietuvos bankas, mes nekontroliuojam pačio portfelio. Rizika prisimama turi būti, kontrolės priemonės turi koreliuoti su prisimama rizika. Galbūt yra turbūt vienas ar vienetiniai atvejai, kada po patikrinimo yra įstaigai uždedamas ribojimas ir tada nurodant konkrečius klientus, tarkim, sektorių, kažkokią kripto įmonėms, pavyzdžiui, netidaryti sąskaitų, kol nebus ištaisomi trūkumai. Tai čia yra turbūt vienintelis, kada tam tikras įstaigai ribojimas, bet tai yra jau sprendimu, tikrai įstaiga žino ir tada tokia, iš Lietuvos banko kaip priežiūros kontrolė ateina per neįimą į plėtrą, kol yra tikrai rimtų trūkumų. Bet tai ribojimai yra tikrai labai labai išskirtiniais atvejais. Aš gal naudodamas į progą dar norėčiau papildyti, iš tikrųjų, ką Kristina sakė savo pristatymo metu apie terorizmo grėsmę ir pačius teroristų finansavimus. Tai iš tikrųjų, tai yra du skirtingi dalykai, bet naudodamas į progą norėčiau priminti galbūt, kad Finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyba atnaujino nurodymus būtent vyriausybės nutarimo pagrindo dėl tarptautinių sankcijų gyvenimo. Ir šitoje vietoje labai svarbu akcentuoti būtent Jungtinių tautų ir jų rezoliucijose numatytų teroristų sąrašuose esančių asmenų būtent įtraukimą ir tikrinimą. Tai šitoje vietoje turbūt labai svarbu akcentuoti, kad FATFA numato ne tik tai tam tikras piniginės lėšas, kad kredito įstaigos turėtų užkardinti arba stebėti, bet tai apskritai yra turtas suvokiamas labai labai plačiai. Tai gali būti tiesiogiai, netiesiogiai valdomas arba netgi tam tikrų įmonių teikiamas produktas. Tai kaip pavyzdys, jeigu kažkoks asmuo, kuris net tiesiogiai nėra susijęs su teroristais, bet galbūt turi tam tikrą įmonę, kuri, kaip pavyzdys, hipotetiškai užsiema baldų prekybą, bet visi pinigai, kurie yra gaunami būtent iš tokios prekybos, yra remiami teroristiniai veiklai finansuoti. Tai va šitoje vietoje labai svarbu akcentuoti, kad kai yra atliekami mokėjimai, paskirtis, kad mes nekalbame tik apie tam tikrą asmenių lėšų judėjimą, bet labai svarbu yra akcentuoti būtent tam tikrų įmonių, kur galbūt tikrieji savininkai arba naudos gavėjai yra susijęs su teroristais, galbūt su jų šeimos nariais. Ir būtent per tam tikras įmonės ta teroristinė veikla yra finansuojama, nes, kaip ir minėjau, pats vertinimas susideda iš pinigų plovimo ir teroristų finansavimo. Todėl labai, kaip ir Kristina minėjo, labai svarbu yra atskirti tam tikras priemonės pinigų plovimo užkardinimui ir tam tikras priemonės teroristų finansavimui. Tai iš tikrųjų, naudodamas progą, noriu paprašyti, kad susipažintumėte, galbūt detaliau ir pasižiūrėtumėte, jeigu reikia tam tikras priemonės, įsidiegtumėte būtent lėšų suvokimo labai labai plačiai tuo tikslu, nes dažniausiai mes kalbame lėšas, turime omeny piniginius kažkokius mokėjimus, bet FATFA išskiria, kad lėšos, jos suprantamos yra labai labai plačiai, sakau, pradedant nuo tiesiogiai, netiesiogiai valdomo turimo turto ir net to turto su nešamomis pajamomis arba produktais, kuriuos galima vėlgi konvertuoti į pinigus ir remti terorizmą. Ačiū labai už akcentus. Iš tikrųjų, dar pavimui čia toks vienas irgi pastebėjimas Lietuvos bankui. Nebūtina atsakyti. Duomenų įstaigos turi daug. Analizuoti visus yra neįmanoma. Tad pasiūlymas, į ką atkreipti dėmesį, būtų naudingas.
Tiesiog toks palinkėjimas. Jo, Tai ačiū už palinkėjimą. Jo, čia mūsų vienam iš žiūrovų. Na ir aišku, dar noriu pastebėti, kad buvo tokių gerų klausimų iš tikrųjų, kaip, pavyzdžiui, kokie veiksmingiausi metodai nustatyti, kad finansuojamas netiesioginis terorizmo aktas, o kitos aplinkybės susijimas su terorizmu. Ir tiesiog noriu iš karto pasakyti, kad labai dėkingas tiems, kurie iki praėjusios savaitės pabaigos pateikėt savo prašymus mokymams FNTT. Iš tikrųjų, tie prašymai dabar yra analizuojami, jų mes gavome ir iš finansų sektoriaus, ir iš viešojo, ir iš kitų įstaigų, ta prasme, ir institucijų. Todėl prašymų yra daug ir į kiekvieną, kuris pateikė tą prašymą, mes tikrai sugrįšim ir tikėtina, kad atsakysim į panašius klausimus mokymų metu. Taip pat dar noriu paminėti, kad dar vienas renginys yra tikrai planuojamas, jisai bus skirtas VASPam ir būtent jų vertinimui, KASPam, VASPam, tai yra kripto pasauliui ir kripto rinkai. Nežinau, ar tai bus organizuojama kartu su Fintech Hubu, kaip mes dabar darėm, ar bus organizuojama atskirai per ekspertų slėnį, per FNTT, būtent logistiką, bet jisai tikrai bus ir tie, kas domisi šitą sritim, arba esate iš šitos srities, arba turite klientų šitos srity, tai aš manau, irgi norėčiau rekomenduoti, kad sektumėte mūsų naujienas ir tikrai prisijungtumėte ir stebėtumėte, uždavinėtumėte klausimus susijusius su šita sritimi. O dabar noriu visiems dalyviam padėkoti už dalyvavimą ir, aišku, padėkoti mūsų kolegiams, kurios šiandien puikiai pristatė tematiką ir dar puikiau atsakė ir išsamiau atsakė į visus mūsų, beveik visus užduotus klausimus. Tai ačiū labai Živilė, ačiū labai Kristina, ačiū labai Reda ir iki kitų susitikimų, ačiū Jums labai, viso geriausio. Ačiū.